vakaras apie rungtynes. Labas vakaras. Jeigu nori laimėti su Žalgiriu, tu privalai žaisti nedarydamas grubių klaidų tiek gynyboje, tiek puolime. Šiandien matėt, rungtynės vyko apylygiai iki to momento, kol mes du kartus nepaleidome Laknį. Du tritaškius. Net galėdami padaryti baudas, greitam puolim, pirmiausiai išėjęs iš pauštvaros, po to greitam puolime šeši taškai. Ir jie pagauna iš karto tą emocinę bangą, po to žingsniai visi padaro gynybai. Ir ką matėt vėl, porą perimtų kamolių, klaidų, nesportiniai ir iš karto pasidaro skirtumą. O tada su jais yra be galo sunku žaisti. Taip kad čia mūsų tie lengvi taškai, kad negalim duoti tų taškų, kuriuos norim nukirsti. Deja, mes šiandien atidavėm ir per daug. Puolime kalbėjom, kad turim kontroliuoti savo klaidas, nes jie po klaidų baudžia labai skaudžiai. Deja, jie tą ir padarė, išprovokavo daug klaidų ir mus nubaudė. Na, po to matėt, manau ir tie skaičiai viską parodo, jeigu mes antroji pusė nemetėm ne vieno baudos metimo, tai manau, čia viskas ir yra apie energiją. Taip kad dabar turim sugrįžti į salę ir pakrauti baterijas iš naujo. Treneri, žinant, kiek traumų patyrėte šį sezoną, kiek tas didžiulis epizodas pirmajame kelyje jūs gazdino? Mane gazdina kiekvienas momentas, kai žaidėjas yra arba ant parketo, arba žaidėjas yra su perkreiptu veidu. Nugazino dar ir aiškio epizodas, aišku, šiandien. Jūsų komandų čia buvo trečios rungtynės, tokios sunkios per šią savaitę. Kiek tas nuovargis galėjo šiandien turėti? Manau, matėsi viskas. Viskas skaičiuose galit pasižiūrėti, manau, nereikia čia būti kažkokiu stebukladoriu, ne. Matosi antroji pusė, ne nulis baudų, atkovotose kamuoliuose ir taip toliau. Energija, faktas, kad mums pritrūko. Pirmą kartą šį sezoną žaidėm 6 dienos, 3 rungtynės su aukščiausio lygio varžovais. Taip kad faktas, kad su tokia rotacija, kokią turime dabar, kai iškrito Krisas, tai yra neįmanoma žaisti aukštų tempų, kokio mes norime žaisti kartais. Nieko negaliu atsakyti šitą klausimą kol kas. Dar klausimų? Gerą vakarą.